Ar žinojote, kad vinilinių tapetų sudėtyje yra iki 40% skystųjų medžiagų, kurios gali migruoti į jūsų aplinką? Dėl šių galimai pavojingų sudedamųjų dalių, ftalatų plastifikatorių ir tirpiklių, daugelis PVC tapetų turi specifinį kvapą. Net ir liečiant PVC tapetus, šios medžiagos gali patekti į jūsų organizmą per odą. Mūsų eksperimentas aiškiai parodo, kuo EcoDeco tapetai skiriasi nuo įprastų vinilinių tapetų. Tradiciniai PVC tapetai ir EcoDeco tapetai yra laikomi tokiomis pačiomis sąlygomis. Veikiami aukštesnės temperatūros, PVC tapetai skleidžia galimai pavojingas dujas, plastifikatorius ir tirpiklius. Tuo tarpu EcoDeco palieka orą švarų ir šviežią. PVC tapetuose taip pat yra randama ftalatų. Ftalatai yra siejami su daugeliu ligų, o jų naudojimas yra draudžiamas arba stipriai ribojamas daugelyje produktų. Šiuo atveju jie patenka į aplinkos orą kartu su kitomis galimai pavojingomis medžiagomis. Tokia pati migracija tik kiek lėtesnė vyksta ir kambario temperatūroje. Būtent todėl PVC tapetai turi specifinį kvapą. Taigi, kodėl turėtume klijuoti tokias medžiagas ant savo sienų? Galutinis produktas atrodo taip pat. EcoDeco turi tas pačias technines savybes, yra ekologiškas ir kainuoja tiek pat. EcoDeco tapetai jaukiems, sveikiems ir laimingiems namams.